jeigu mes atsisakome sielos dvinių ryšių. Kaip žinote, mes ateidami į šitą žemę jau nusprendžiame esminius savo gyvenimo įvykius, su kokiais mes partneriais susitiksim, su kokiais žmonėmis susitiksim, kurie padaro ypatingą poveikį mūsų gyvenime. Taigi, kad susitinkam sielos dvynį ar kvantinį mokytoją, ar tą žmogų, kuris mus pažadina, ar padaro poveikį stiprų mūsų gyvenimui, ar tai karminis mūsų gyvenimo žmogus. Nesvarbu. Esmė yra tokia, kad jeigu mes susitinkam sielos dvynį, mes galbūt pavargstam, eidami šitoje kelionėje, ir mes nusprendžiame, kad mes mums nusibodo, mums užtenka čia žaisti šitą žaidimą. Nes anksčiau ir vėliau supranti, kad tai yra žaidimas, kad mūsų visas gyvenimas yra tarytum kompiuterinis žaidimas. Ir kad mes jį galim keisti, ir kad čia yra scena, ir kad mes vaidinam tam tikrus vaidmenis, ir kad mes iš viso viską mes čia vaidinam. Taigi suvokus šitą visą žaidimą, ateina toksai pagunda tokia, bet iš ties tai irgi yra patirtis, kad mes tiesiog atsisakome. Ir aš jau buvau girdėjusi šitą mintį, bet jinai iš ties pasitvirtino mano pačios gyvenime, kad jeigu atsisakai, pareiškia norą, kad aš noriu daugiau šito ryšio, jis mane varkina, aš noriu tiesiog užsipildyti save užsimiršimu, atsiribojimu. Kas atsitinka? Atsitinka tai, kad mes tiesiog save šaldome. Jausmas toks, kad kas esat išgyvenę, įdomu, net parašykit komentaruose, pradedi jausti, kad tu tarytum atsiduri, tarytum šaldytuve, ar netgi šaldymo kameroj, pradžiai gal šaldytuve. Ir ta šaldytuvas šaldo tave ir šaldo būtent emocijas, emocinėme lygmenį, emocinį kūną. Tu pradedi matyti tarytum vis. Tu matai lygiai taip pat, stebi save iš šono ir matai, kaip emocijos pradeda šalti. Daraisi visiškai abejingas. Tam tikro lygio abejingumas yra visiškai gera būsena, visiškai yra sveika ir dvasingumo lygmo yra labai geras ir skatintinas. Bet kada pradedi šalti, pradedi šalti jausti pozityvios emocijos. Tiesiog pradedi jų nejausti. Tarytum kažkokiam tai kaip balionė atsiduri. Kažkokia izoliacija, sakau, kaip šaldymo kamera. Ir jau jauti, kad tas visas tavo emocijų spektras šala, šala, šala ir jau panašu, kad tuoj tavo širdis sušals iš visi ledo. Ir tada supranti, kad tu taim ne, kažkas nėra gerai. Ir tada galvoji, ne, aš atšaukiu savo šitą sprendimą. Ir mes iš tikrųjų savo laisvą valią, savo pasirinkimu galime valdyti šitą situaciją. Tada vėl pareiškia, kad noriu jausti spalvas. Ir aišku, visas pajautimas prasideda nuo mūsų širdies. Ir tada prasideda atitirpimas. Bet įdomiausia, kad net fiziškai prasideda, gal čia tik man prasideda širdies problemos. Širdis, jinai tokia, taip keistai pradeda plakti. Bet iš ties spalvos pradeda grįžti į gyvenimą. Tai matyt irgi žaidimo kažkoks tai etapas,
kad mes pažintume, ką reiškia, kai mes esam ryšyje sielos dvynių, kaip mes mylim, kaip mums spalvos ryškios, kaip mes jaučiame, koks pasaulis spalvingas, tos spalvingas būtent dėl to, kad mes leidžiam savo jausti šitos visos emocijos, būtent ir pozityvios, ir negatyvios, jos duoda mums spalvas. Tai vat, ir tikrai, aišku, po viso šito atsiranda dar didesnis dėkingumas, kad jaučiu emocijas ir tai yra dovana, bet kad jaučiu ir pozityvias, ir negatyvias, nes vienos be kitų negali būti, tik tai pozityvias, o negatyvių nejausti. Tiesiog taip neišeina, nes pasaulis 3D formate yra dualus, bet jeigu mes priemam, kad tai yra viena, ir pozityvios emocijos ir negatyvios yra viena, ir mes jų neskirstom į geras ir blogas, mes tiesiog jas jaučiam, mes išgyvenam. Ir vat būtent šitas perėjimas į 4D formatą į vandenio eroje, kad nereikia skirstyti, jį reikia tiesiog jausti ir mėgautis. Tai vat, mūsų anksčiau nieks nemokė to emocinio intelekto, mokykloje visą laiką mus prievartavo racionaliai perskaityti, kaip automatui atsakyti. O kad mes kaip vaikai turėjome emocijas, kad mums reikėjo išgyventi ir baimę atsistojus prieš klasę kalbėti ir įtampas ir nenorėjimą eiti ar dalyvauti ir mažai kam rūpėjo iš tiesų mūsų emocijos. O dabar vis labiau ir labiau mes iš tiesų einame į šitą emocinį gyvenimą ir būtent per emocijas emocinis kūnas yra vartai į mūsų fizinio kūno sveikatą, į mūsų fizinio kūno ligas, į mūsų fizinio kūno gyvenimo būdą, sėkmę arba nesėkmę. Ir emocinis kūnas yra labai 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 svarbus ir daro tiesioginę įtaką mūsų fiziniam gyvenimui. Ir netgi finansai yra per mūsų emocinę būseną pasiekiami. Netgi beveik visos rytis materializavimo, ką mes kuriam šitoje žemėje, eina per mūsų emocijas. Ir praktiškai per mūsų emocijas, išgydžius emocijas, pasveiksta mūsų kūnas. Lygiai taip pat pasižiūrėkit netgi 3D formate, kur buvo siekiama pinigų. Dėl ko siekiama pinigų? Dėl to, kad turėti gerą būseną, gerą jausmą. Mokami dideli pinigai, kad turėti gerą jausmą. Bet nebūtinai tų pinigų reikia turėti daug, kad turėti gerą jausmą. Geras jausmas priklauso nuo to, kiek mes pamatome ir įvertiname tą gerą jausmą. Kiek mes savo susikuriam tą gerą jausmą. Mes savo šeimose, vienos moterys džiaugiasi ir dėkingos savo vyrams, kad jie išlaiko, kad jie myli, gerbė ir jos tiesiog randa ko pasidžiaugti, kitos moterys tiesiog randa prie ko prikipti, randa kur pasirpti kraują savo vyrų ar savo artimųjų. Taigi tas klaidas mes žmonės darome visi. Aišku, jeigu tai vertinsim, kad tai klaidos, tai bus klaidos, mes turėsim tada galimybę pakeisti kažką, tai jeigu mes ignoruosime, tai vėl kitos galimybės, bet dabar eina kalba apie emocijų svarbą. Ir būtent šitą ryšį su sielos dvyniu, kiek mes leidžiame sau jausti, kiek leidžiame sau mylėti, kiek leidžiame sau būti ryšyje su mūsų sielos dvyniu, tiek mes jaučiame spalvas šito gyvenimo. Tiek mūsų gyvenimo kokybė pereina į kitą lygmenį. Bet būtent per emocinį kūną, per mūsų emocijas. Tai vat, ir ką mes išgyvename su sielos dvyniu šitame ryšyje, mes išgyvenam labai stiprų spektrą intensyvų
spektrą emocijų. Tiesiog gal iki šiol, jeigu nefiksavote, bandykit fiksuoti, moteris tai mėgsta rašyti dienoraščius, kas yra labai sveika, tiesiog visas emocijas sau įsivardinti, kokias aš jaučiau šiandien ir tiesiog pasidžiaugti, padėkoti, nesvarbu, kad aš ten jaučiau ilgesį ar dar kokius dalykus, ar kančią, ar nežinau, tiesiog įsivardinti savo dienos bėgį, ką aš jaučiau ir padėkoti, neužsibūti tose emocijose, kuriuose nenorim užsibūti ir būti tose emocijose, kuriuose norim būti. Prantat, kas vyksta? Mes išmokstam valdyti savo gyvenimą. Jeigu mes iki šiol galvojam, kad mes nevaldom likimas ten, ar kažkas tai, ar kažkas kaltas, ar mes čia aukos vaidmenį, kad kažkas už mus reguliuoja, vairą paėmęs, tai dabar mes suprantame, kad mes esam savo emocijų vadovai, vadovės. Ir išties moterims duota ta tokia stipresnė privilegija valdyti savo emocijas. Vyrai tas emocinius būklės labai jaučia. Ir kaip kiek keičia moteris emocijas į save, į aplinką, kaip jinai reaguoja, taip atitinkamai sielos dvynys taip pat keičiasi, transformuojasi automatiškai. Kodėl dabar pasakysit, oi čia moterim tiek darbo ir kodėl jom čia tiek va, toks krūvis? Tai dėl to, kad yra dovana, dėl to, kad moteriai duota jausti spalvas, dėvėti ilgas suknelės spalvotas su gėlytėm ir su emocijom. Moteris drabužiai yra su emocijom ir tą emociją moteris išgyvena ir jai yra šita dovana duota. Taigi nuo jos emocinės būklės priklauso santykiai ir priklauso, kiek keičiasi santykiai tarp sielos dvynių. Ir tas atskyrimas, ko mokina? Mokina moteriai išmokti džiaugti savimi, pažinti savo emocijas, savo emocinę būklę. Ir svarbiausia, ką aš dabar pasakysiu, svarbiausia, dėmesio, svarbiausia, valdyti savo emocijas, vadovauti savo emocijom ir žinot, kad visas emocijų kaip čia, turtas, bagažas, kokias jinai turi, tai yra jos turtas. Jeigu jinai turi negatyves emocijas, valio, jas jinai gali transformuoti, gali daryti, bet jinai žino, kad jinai jas turi ir jinai jas valdo. Jinai jas valdo. O ne tai, kad gyvena šeimoj ir koks anksčiau buvo 3D modelis. Ne, reikalauja, už ausų tampau savo vyrą, kodėl tu man taip, kodėl tu man padarei taip, už tai aš nelaiminga dėl to. Tu taip pasielgi, tai aš nelaiminga dėl to. Tai 4D formate visiškai kitaip mes ugdomi. Ir dėl to mes atskiriami, kad visiškai nepriklausomai, kaip tas vyras elgiasi, mano emocijos yra mano emocijos. Aš jausiu tokias emocijas, kokias noriu jausti. Jeigu vyras kažkaip netaip elgiasi, aš einu ir pasiemu emocijų ten, kur aš esu laiminga. Einu, darau tai, kas man smagu, kas mane daro laimingą, o netampau vyro už ausų ir vampiruoju iš jo, kad jis man duotų teigiamų emocijų, kad jis sukurtų man aplink mane teigiamas emocijas. Taigi, jeigu anksčiau buvo modelis, kad vienas iš kito reikalauja tų emocijų, tie santykiai tokie skaitomi priklausomi, abjuzyviniai, taip. Tokie vampiruojantys santykiai. Dažniausiai būdavo vienas donoras, kitas ėmėjas. Vienas nuolat duoda, nes jaučiasi kažkas skolingas, kitas nuolat ima, nes jaučiasi, kad visi jam skolingi. Tai va, tai naujo santykio būsena, kad niekas niekam neskolingas. Jeigu tu manai, kad tau trūksta kažko, tai sugebėk save pamatyti, savo būseną, kad yra emocinė būsena, tokia tuščias puodas, tuščias emocijų rezervuaras, reikia jį papildyti ir aš einu ir papildau. Pabendrauju su tais žmonėms, su tais, kas man neša džiaugsmą,
kas mane neša pilnatvę, užsiemu savo veiklą, kas mane užpildo, o ne einu ir nuolat kankinu ir vampiruoju savo vyrą. Taigi šiandien dėl ko yra daug skyrybų, todėl kad seno modelio santykiai griaunami ir naujo modelio santykiai kuriami dvasinio sielos lygiavertiškumo, lygiateisiškumo, pagarbos santykių. Ir jeigu galvojama, kad išsiskirsit su savo vyru, čia aš kalbėjau kitose video, išsiskirsit ir sueisit su savo sielos dvyniu, tai tikrai to nebus, kol nebusit pasiruošęs ir kai tik tai būsit pagal vibracijas, skleisit tam tikro dažnio bangas, automatiškai pritrauksit vienas kitą. Taigi, ar skirtis, ar gyventi, tai čia jūsų sprendimas, bet kad reikia išsispręsti pirmiausia savo problemas iki tol, kol susieisit su sielos dvyniu, nes gyvenant kartu, susijungus, yra daug sunkiau pakeisti savyje, nes prasideda įsižeidinėjimai, įsiskaudinimai. Tos problemos jos labai labai stipriai, daug stipresnė atatranka. Aišku, yra nuomonė, kad geriau susieiti, bet tada reikia sąmoningai susivokti, kad jeigu kažką tai sureagavo tavo sielos dvynys į tavo reakciją, prisimti atsakomybę ir pagalvoti, iš kur tai kyla, ar tai nėra mano vaikystės žaizdos, ar tai nėra mano kažkokios traumos, ar iškreipti supratimai. Nu, čia labai jau subtiliai reikėtų atsitraukti tiesiog nuo tos situacijos ir pažiūrėti ne iš aukos pozicijos, o iš kūrėjų. Dėl ko man tai rodoma, dėl ko tai įvyko, ką ta situacija man sako. Taigi, kaip matote, emocijų valdymas, emocijų svarba mūsų gyvenime yra be galo stipri, be galo didelė, ko mes nesimokėm anksčiau, ko mūsų niekur nemokino. Mokino tik tai šeimoj, dėl to labai didelį dėmesį dabar kreipiame į šeimą, į vaikystės traumų gydymą, į emocijų pažinimą, nes tai yra durys ir vartai į mūsų materialų kūnišką gyvenimą. Ir kiek mes išmoksime valdyti emocijas, tiek mes padėsime savo kūnui pereiti naują lygmenį ir naują išmatavimą ir kursime dangų žemėje. Taigi, šiandien tiek, su jumis buvo Linkita ir Sielos dvynių kanalas. Iki susitikimo.